Birželio 5 dieną Plungės rajono savivaldybėje lankėsi narkotikų, tabako ir alkoholio kontrolės departamento atstovės. Į susitikimą atėjo mokyklų vadovai ir pedagogai, savivaldybės administracijos atstovai, visuomenės sveikatos biuro darbuotojai, jaunimo organizacijų nariai. Susitikime diskutuota apie opiausią visuomenėje problemą – psichoaktyviųjų medžiagų vartojimą. Plungės rajono savivaldybės meras Audrius Klišonis visiems priminė, kad prieš kelias savaites švietimo įstaigose buvo atlikti aplinkos tyrimai, kurie parodė, kad beveik visose Plungės rajono mokyklose, išskyrus tik vieną mokyklą, yra vartojami narkotikai. Rajono vadovas sakė, kad dėl esamos situacijos susijusios su psichoaktyviųjų medžiagų vartojimu buvo kreiptasi į departamentą, kad šis padėtų suvaldyti šią problemą. Narkotikų, tabako ir alkoholio kontrolės departamento direktorė Inga Juozapavičienė pripažino, kad universalios psichoaktyviųjų medžiagų vartojimo prevencijos nėra. Esminis atsakymas yra, kad yra metodai, būdai, kuriuos siūloma ir rekomenduojama taikyti, bet kiekvienas taikymas priklauso neabejotinai nuo situacijos. O visada reikia pirmiausia įsivertinti situaciją. Jūs situaciją įsivertinate, pasižiūrėjote, kokią situaciją turite. 2012 metais atlikti moksleivių tyrimai parodė, kad efektyvesnė yra narkotikų prevencijos priemonė nei kontrolė. Būtent ilgalaikės programos ir projektų įgyvendinimas nukreiptas į sveikos gyvensinos ugdymą, vis dėlto atsidūrė antroje vietoje. Vėlgi, specialistų paskaitos, bendradarbiavimas su policija, klasės vadovų veikla. Na ir toks vienas iš tokių aspektų, kuris mums leido išskirti vis dėlto požiūrį į prevenciją, tai darbas su tėvais, kaip matome, rikiuojasi 7-8 vietoje. Ir vis dėlto didesnis dėmesys yra skiriamas toms trumpalaikiams veikloms, kurios visgi labai yra atraktyvios, kaip vadinkime, renginiai, akcijos. Tačiau ilgalaikio rezultato retai kada duoda, kaip rodo ir pasaulinė praktika ir įvairių institucijų apibendrinimai ir tyrimai. Inga Juozapavičienė sakė, kad nereikia bijoti atlikti aplinkos testavimo. Galima nustatyti ant labai įvairių paviršių, ką jūs tikrai labai gerai žinote, kadangi, kaip ir gerbiamas meras minėjo, visose mokyklose aplinkos testavimas buvo atliktas, tai visi labai gerai įsivaizduoja, kokia tai buvo taikoma metodika ir kokie tai rezultatai gauti. Vėlgi, į ką mes visada labai norisi atkreipti dėmesį, kad kodėl nereikia bijoti viešinti rezultatų, kodėl nereikia bijoti atlikti aplinkos testavimo, nes aplinkos testavimas parodo ne narkotinių ar psichotropinių medžiagų vartojimo faktą pačioje mokykloje, ar būtent išimtinai tos mokyklos problema, o būtent narkotinių ir psichotropinių medžiagų pėdsakų aptikimą mokyklos patalpose. Tai reiškia, kad problema yra mūsų visų bendra, o ne vienos individualios mokyklos, ne vieno individualaus subjekto ar vieno individualaus mokinio. Tai yra pagrindinė žinia, dėl ko reikėtų nebijoti aplinkos testų, juos vertinti labai kompleksiškai, labai aiškiai, suvokiant, kad pirmiausia tai yra nusistatoma problema apskritai. Kitas būdas patikrinti, ar žmogus nevartojęs narkotinių medžiagų, yra žmogaus organizmo terpių testavimas. Specialių testų pagalba galima neabejotinai nustatyti tas medžiagas jo organizmo terpėse. Reikėtų žinoti, kad dauguma narkotinių ir psichotropinių medžiagų likučiai šlapime nustatomi iki 7 ar net 14 dienų po vartojimu, kanapių pėdsakai organizme paprastai nustatomi iki 30 dienų po vartojimo. Nepaslaptis, kad tų testavimo priemonių galima nusipirkti ir vaistinėse, bet kaip esant iš esmės, galima pasakyti, kad nespecialistams atlikinėti testų nerekomenduoja. Kaip sakė departamento vadovė, pagrindinis tikslas nevartoti yra skatinimas pakeisti požiūrį. Esminis departamento tikslas dabar yra išplėsti subjektų ir specialistų ratą, kuris galėtų sėkmingai taikyti būtent ankstyvosios intervencijos šitą programą tiems vaikams, kurie eksperimentuoja, kurie turi problemų, susiduria su įvairiomis institucijomis. Tiesiog tai pirmai, kaip ir labai aiškiai pasakyta, ankstyvai intervencijai. Tai vien šiais metais apmokyta buvo 29 socializacijos centrų ir pedagoginių psichologinių tarnybų specialistai, būtent taikyti šitą
programą. Apskritai, koks tas principas yra, apie ką mes čia kalbame, kodėl mes taip esame užsidegę tą programą, galbūt vieną dieną padaryti visuotinę ir nuolatinę, kad turėtume sukurti tinklą apie nukreipimo vaiko į šią programą ir turėti pakankamai specialistų galinčių tą programą taikyti. Tai čia tik taip labai bazinis, pavyzdinis mechanizmas ir schema apie tai, kad vis dėlto būtent kompetitinga institucija, subjektas, pamatęs, pastebėjęs tokį vaiką, iš esmės nukreipia pas subjektą, kuris gali taikyti šią programą, kuri būtent yra paremta pirmiausia individualių pokalbių, tai yra motivacinių pokalbių įsitraukti ir vėliau 8 valandų grupinis darbas su gerai apmokytais specialistais. Tai yra iš tikrųjų labai trumpa, nereikalauja labai ilgalaikių pastangų ir patvirtinta, kad efektyvu ir iš esmės labai naudinga dėl to, kad būtent kalbame apie ankstyvąją intervenciją. Narkotikų, tabako ir alkoholio kontrolės departamento direktoriaus pavaduotoja Gražina Belen sakė, kad ypač jaunimo tarpe yra populiarios elektroninės cigaretės. Tačiau Gražina Belen perspėjo neapsigauti šiomis, atrodo nekaltomis, elektroninėmis cigaretėmis. Ji teigė, kad pagal atliktus mokslininkų tyrimus šiose cigaretėse rasta apie 10 toksinių medžiagų. Kaip pateikiami, sakykime, tų pačių prekybininkų šitie gaminiai, tai pojūtis, tai tikras cigaretės, nėra kenksmingų dūmų, pigiausias įprastas, galima rūkyti visur, ką aš minėjau, ir nėra nemalonaus kvapo. Ir kas labai įdomu, vat, čia dešinėje pusėje yra nufotografuotas tas buteliukas su tuo skysčiu, kuris yra įpilamas į tą kapsulę arba talpyklą, iš kurio jis yra garinamas. Man labai patinka tas ženklinimo elementas, ta kaukolė. Tai reiškia, jau daugmaž mes įsivaizduojam, su kokia prekė mes turime, reiškia, santykį. Ir mes matome tokią charakteringą gal sudėtį. Mes taip pažiūrėjom, kad Lietuvoje iš tikrųjų į sudėtį dažniausiai įeina, kaip mes matom, nikotinas, čia mentolas, reiškia, kvapui priduoti ir propilen glikolis. Propilen glikolis tai yra ta medžiaga, bet vyriška auditorija čia irgi, kaip sakant, pas mus dalyvauja, tai yra antifrizo sudėdamoji, reiškia tai, kas yra pilama kaip aušinimo, reiškia kaip antifrizas mūsų į automobilius.